krepšininkų. Gal net ir viso turo MVP apskritai. Dar kartą praranda kamuolį aikštės viduryje šiauliečiai. Arnas Butkevičius jau smaginasi, prasimeta kamuolį pro nugarą. Na, jeigu tai būtų Rokio Balboa ir Ivano Drago kova, tai jau būtų numestas Apollo Creed'o baltas rankšluostis. Kad Apollo Creed'as, man atrodo, miręs jau buvo, kai Rokis Balboa kovėsi su... Ai, palau.